Ai, blin. Aš numetsiu į gnezdę. Tu nedat. Krekinu, aš tą čiuvą krekinu. Be šildo. Žiūrėk, aš nusaipinsiu. 3, 2, 1. O! Kur man ramintis? Aš jau taip ramus kaip kūdikis. Tau kaip supranti, tu negali nuskaupinti. Nu tas pats, bet tu ta prasme gali greit paimti ir visam. Esu, nes vaikų, aš jau be vaikų. Oh, let's go easy doubles. Gerai, žia, jeigu tu nužudysi, mes visi perkam, mes pasiruošę. Tu turi popinti off the Your Fortnite World Champion! Ig, na! O, mane nužudė, nu ko mačiu, kokie keturi... Aš varu Salty Towers klepinti, čiūvas, man nereikia jūsų pagalbos, gerai. Aš per gerai. Oh my god, čia tiek čiūvų. Davai, varau viping, varau viping, varau viping. Žiūrėk! Ne, aš jūs klepinsiu. You smell like you farted. Hello darkness, my old friend. You got knocked the fuck up! Ignai. Aš turiu Aš esu geras teimėtas, ne? Jo, geras teimėtas. Turim tai, manai, kad tu esi geriausias teimėtas pasaulyje? Pasaulyje tai ne, bet aš esu geriausias teimėtas, tavo teimėtas už tai. What? Kaip? Tram 3, viena. Krekinu pas jūs. Ignai, šitas knock. Aš varau iš tai. Pas jūs vienas krek. Va ten, tada, žiūrėk, va ten. Ten plus, vodas. Dead, holy shit. Tai nuo savo išlepsiu, kur. Pas mane, krekinu, aš tu čiuvą krekinu, pas... Nice. Užbaik. Vai, greičiau parasim. Čia dar. Ateikit pas mane, palaikykit sieną. Mergi. Aš bouncerinau gerai. Gerai, mes gyvėmės. Aš dėl, aš 100% dėl. There's no way I'm not. 40. Čia 3. Dėl, pas mane. Nice. Su 9 HP, šitą. Prekinu. Spring. Spring. Ne. Nice, let's go, tu insane. Holy shit. Dead, oh my god, let's go. 209 galva. Turi dar parašyti. Aš ir verčiu pada. Už mūsų. Jo. Čia, čia. Va, matau. Ar jisai su šildu, ar be, reikia patikti. Stop the cap. Oh my god, čia buvo insane. Bet čia nebuvo trikšotas. Bro, bet aš jam dėjau grinai headshotą 209. Bet buvo clean, tu ne... Stop the cap. Kadangi neturiu daug medžiagos, aš gavau vieną gan keistą klipą iš Brown Leopardo. Nešauno? Aš iš tikrųjų net nežinau ką pasakyti. Tai keliam toliau. O ką? You eat all my beans, nigga! Bro, iš turėjo legendary RPG. Čia dropas prie pat. Kuris ką tik nulendino. Krekinu namašiuvo pas mane. O tai maniau, kad jį dropo. Tai taip ten buvo čiuvo. Negalima kovoti su kaimynu. Gal tu kovoji su kaimynais savo? Ir dviesi? Jo. Vieną krekį. Vienam nulį. Bro, jie rimtai turi epic taktikų. Krekinau! Ateik pas man. Vienas dėl. Bro, aš freaking dead. Krekinau vėl, pušinu vėl. Aš netur metsu. Ne, kodėl taip šurnai šakrydamausi? O, man 5 už P! Jis be šildo, jis pats be šildo. Aš žinau! Nu, žudžiau! Na, čiūvas!
turėjau, dabar neturiu, čia pinai. Reket, nėra. Oh my god. Neturiu. Aš nuopirkau čiūvai, aš nuopirkau čiūvai. Ja. So where you at, boy? Jefara, jefara, jefara. I see you, boy! Ai, tai bėgam iš čia. O smėlį lys negalima, ne. Tu nes. Kokie čia skrimai? Aš išlendu iš karto. Bet aš matau daug aukso, atrodo. Aš turiu bouncer 5. Aš vieną. Varsą. Aš naudoju. Gerim taip, jau, gerim taip, davai, davai jas pasitrinam. Davai, žinau, vats, davai panaudojam ją, žinai. Davai, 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 tu panaudok, tu panaudok, tu pakreip dėmesį ir aš dansinu. Ne, vats, blogai. What the f... Kodėl jie taip elgis? Kodėl jie taip spreima? Ne, aš anu arkitį. Jie pušina rimtai mane. Oi, šimtas, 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 šimtas. Gerai, atsargiai, tik nepušin, nepušin. Aš nepušinu, aš nepušinu, agačiu. Bet turiu kristalą! Aš nepaturėjau. Nu bro, mane kelios kiemos. Ko jis čia lošia taip agresyviai? Krekinu vieną šiubą, bet tai dėl ko jie taip freaking elgiasi, čia būtų kažkokie tai skrimsi ar arena. Ignai, pažiūrėk į mane. Tai pažiūrėk į mane. Dėl ko negalima pome... Bro, tu čia, tu čilini. Bet tai... Žinau, kodėl negalima būt po... Dėl ko negalima su smėliu, aš noriu jau smėliu. Mane tikrai pastebės, mane pastebės, bet nežinau kada. Jo, aš matau. Tikra, tik... Tu matai, jie freaking tunelina. Jie tunelina. Va, čia yra čiūvas, va šitam metu. Like, can I see, I'm legally blind. Aš taip noriu, turėčiau sniper ir šaučiu. Ko tai nešaudėjai? Nežinau! Ko jis taip pajudėjo? Ko tai... Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Noriu Jums visiems padėkoti už nuostabius 2020 metus. Bei Jūsų nebūčiau pasiekęs 400 prenumeratorių. Jei Jūs nesate paprenumeravę, nepagailėkite paspausti to raudono prenumeruoti mygtuko. Kitais metais aš tenksiu skelti dažniau video negu anksčiau. Ir jo, linksmų naujų metų.